Sveiki, Laisvės televizijos kanale laida Dekonstrukcijos. Šioje laidoje mes dekonstruojame Kremliaus skleidžiamą propagandą apie Lietuvą. Ką tik minėjome Baltijos kelio 30-metį. UNESCO į pasaulio atminties sąrašą įtrauktas 2 milijonų žmonių sukurtas unikalus Baltijos kelias, tada pasmerkė vadinamąjį Ribbentropo-Molotovo paktą ir jos slaptuosius protokolus, kuriais nacistinė Vokietija ir Sovietų sąjunga pasidalino centrinę Europą, tarp jų Baltijos šalis. Kągi šiandien skleidžia Kremlius, kalbėdamas apie Ribbentropo-Molotovo paktą? Kodėl jiems taip svarbu neigti, kad slaptieji protokolai apskritai egzistavo? Kodėl jie dabar imti vadinti klastotę, o pats paktas viso labo nepuolimo sutartimi? Apie visą tai šį vakarą kalbėsime su Sąjūdžio tarybos pirmininku, Lietuvos aukščiausios tarybos atkuriamo Seimo pirmininku Vytautu Landsbergiu, sveiki gyvi, ir istorikė, propagandos analitikė Lietuvos kariuomenėje Auksė Usienė. Sveiki gyvi. Sveiki. Pirmą siūlau pasižiūrėti kelis video. Pirmas išplatintas Rusijos užsienio reikalų ministerijos, aiškinantis dabartinį Kremliaus požiūrį į Antrojo pasaulinio karo pradžią. Пакт Молотова-Риббентропа. Для Советского Союза это стало тяжелым и вынужденным решением. 1933 год. Советское правительство ведет курс на создание в Европе системы коллективной безопасности, предлагает Великобритании и Франции объединиться и противостоять планам Гитлера. Но потенциальные союзники предпочитают политику умиротворения агрессора, отдавая ему территорию за территорией, страну за страной. СССР приходится противостоять фашизму в одиночку. Расчет был простой. Самим уберечься от войны, направив экспансию нацистов на восток. 30 сентября 1938 года в Мюнхене англичане и французы заключают позорную сделку с Гитлером и Муссолини, обрекая на уничтожение чехословацкое государство. Однако в Москве все еще не теряют надежды обрести союзников. Напряженные переговоры об оказании взаимной помощи ведутся всю весну и лето 1939 года, в то время как действия Гитлера подтверждают, войны не избежать, и очередной удар будет направлен против Польши. Но именно поляки тормозят процесс переговоров. Польское правительство не желает пропускать Красную армию через свою территорию для вступления в бой с германскими частями. Сказывались ненависть, которую правящие круги в Варшаве испытывали к СССР, их антисемитизм и заигрывание с гитлеровцами. Советское правительство предлагает свою помощь неоднократно, но всякий раз встречает отказ. Поляки надеются, что англичане и французы придут им на выручку и без СССР. А зря. Между тем Лондон и Париж ведут двойную игру, полагая, что захват Польши явится для Берлина трамплином для дальнейшего продвижения в восточном направлении. К середине августа 1939 года переговоры окончательно заходят в тупик. СССР в срочном порядке приходится решать вопросы собственной безопасности. Готовится отразить удар на Западе, в то время, когда у восточных границ существует угроза с японской стороны. Открывается перспектива войны на двух фронтах без союзников. В этих обстоятельствах советское правительство ищет возможность отсрочки, пытается выиграть время для подготовки к неизбежной схватке. В Кремле принимают решение согласиться на предложение Германии и вступить с ней в политические переговоры. Договор о ненападении, как и подписанный одновременно с ним секретный протокол, разграничивающий сферы влияния, принес определенные стратегические выгоды Советскому Союзу, дал время для мобилизации сил, позволил отодвинуть советские границы на запад. Однако в Москве понимали, что Гитлер ненавидит коммунистов и рано или поздно нанесет удар. Это произошло 22 июня 1941 года.
Tai, kad tai nėra tiesiog filmukas, o nuoseklios politikos dalis, įrodys kitas video. Tai du super aukštas pareigas užimantis veikėjai, atidarydami Antro pasaulinio karo pradžiai skirtą parodą, formuluoja oficialią ir aiškę Kremliaus poziciją apie Antro pasaulinio karo pradžią. В то время как над Европой сгущались тучи, в западных столицах, в надежде обеспечить свою безопасность за счет других, сделали эгоистичный и одновременно крайне недальновидный выбор в пользу умиротворения гитлеровского режима. Апофеозом такой линии стал Мюнхенский сговор 1938 года. В Париже и Лондоне, и об этом тоже есть документальные свидетельства, заматывали предложение нашей страны сформировать систему коллективной безопасности. Даже весной и летом 1939 года, когда было ясно, что конфликта не избежать. Наивно полагая, что война обойдет их стороной, западные державы вели двойную игру. Пытались направить гитлеровскую агрессию на восток. Еще в 1938 году, сразу после Мюнхенского сговора, были подписаны англо-германская и франко-германская декларации, предусматривающие неприменение силы. А аналогичный документ между Варшавой и Берлином был заключен еще в 1934 году. В этих условиях Советскому Союзу пришлось в одиночку обеспечивать свою национальную безопасность и подписать с Германией договор о ненападении. Этот вынужденный шаг дал возможность лучше подготовиться к предстоящей схватке с агрессором. Директор службы внешней разведки, председатель Российского исторического общества Сергей Евгеньевич Нарышкин. Московские переговоры также зашли в тупик. Советское руководство пришло к окончательному пониманию того, что политика умиротворения агрессора, так назывались действия ряда западных государств по отношению к Германии, эта политика показала свою полную несостоятельность. Стремясь уберечь себя и толкая гитлеровскую Германию к нападению на Советский Союз, так называемые умиротворители оказались в ловушке собственных интриг, и их такая политически безответственная и трусливая политика подвела мир к опасной черте, и Советский Союз, как уже было сказано, просто вынужден был заключить договор с гитлеровской Германией. Taigi, tokie komentarai. Вынужден заключить. Вынужден заключить. Советский Союз. Taip, taip. Tarsi buvo. Priverstas. Taip, priverstas. Tai vis dėlto priverstas. Tai pradėkime nuo keleto dalykų. Pone Usienė, jūs daugybę metų stebite Rusijos propagandą, tame tarpe ir apie Antrą pasaulinį karą. Jūs matote pasikeitimus. Sąjunga su Hitleriu. Sąjunga. Taip, sąjūs. Taip. Sąjūs. Jie tai pasakė. Taip. Ar jūs matote pasikeitimų? Taip, mes tuos pasikeitimus matom, ypač kas dėl Molotovo-Ribentropo pakto. Kai kalbama apie Antrąjį pasaulinį karą, tai to pasikeitimo faktiškai nėra nuo to laikotarpio, kada Putinas įsitvirtino valdžioje. Ir maždaug tai buvo laikas, kada jis pareiškė, kad Sovietų Sąjungos žlugimas buvo didžiausia 20-ojo amžiaus geopolitinė katastrofa. Bet apie Molotovo-Ribentropo paktą iš esmės buvo dar ilgą laikotarpį tylima, jis tarsi neliečiama buvo tema, tik 3-2 metai atgal pradėta jau apie tai kalbėti, kad, tai buvo, pavyzdžiui, nepuolimo tik tai sutartis, kad tai nieko blogo. Ir, žinot, grįžtama prie to sovietinio Antrojo pasaulinio karo naratyvo, kad Sovietų Sąjunga buvo auka, vakarai buvo agresorius ir jie, Sovietų Sąjunga, Rusija, kuri yra paveldėtoja Sovietų Sąjungos, yra Antrojo pasaulinio karo laimėtojai, kurie išlaisvino Europą nuo fašizmo, nuo nacizmo. Reiškia toks apvertimas faktų, neigimas visiškai, kad jie buvo irgi agresoriai su nacistinė Vokietija, tik tai auka. Pone Landsbergi, ką jūs išgirdote ir ar jūs išgirdote kažką, kas jums būtų staigmena? Kažkokį netikėtą Rusijos požiūrį į Antrą pasaulinį karą ar į bendrystę su nacistinė Vokietija? Tai būdavo girdima ir anksčiau, galų gale tai be galo gėdingas puslapis Rusijos ir Sovietų Sąjungos istorijoje,
Nu, jie įvairiais būdais stengdavosi anksčiau ir dabar vėl, kaip matome, užtrinti arba išversti priešingai, jie yra išvirkštėnai, aš juos vadinu išvirkštėnais. Jie viską teikia išvirkščiai negu tikrovė. Tai ir čia mes girdim tą patį, bet įdomu buvo formulavimas, neva Sovietų sąjunga buvo priversta sudaryti sąjungą su Hitleriu. Ir sąjungą su Hitleriu pripažįsta. Ir neva buvo priversta, bet tai Stalinas pirmas ištiesė ranką. Kai jisai partijos suvažiavime pasakė, kad mes galim peržiūrėti politiką Vokietijos atžvilgiu. Kadangi padėtis pasaulyje keičiasi, mums reikia ieškoti draugų. Ta Hitleris tą išgirdo ir iš karto prasidėjo aktyvus judėjimas ir siuntimai Šulenburgas jau Maskvoje, o čia Ribbentropas pajudėjo ir labai greitai, tai turbūt per porą mėnesių jau sumušė rankom, kad darom sąjungą. Ir dabar pripažino, kad sąjungą sudarė su Hitleriu. Tai ir yra įrašyta, taip nevadinant, bet de facto toje vadinamoje draugystės sutartyje. Aš buvau komisijoje liaudės deputatų suvažiavime Maskvoje, kuri tyrė, buvo pavesta oficialiai ir Gorbačiovo buvo pavesta ištirti padėtį ir įvertinti tai, ką Gorbačiovo pusė ir kiti tenai mėgindavo vadinti draugystės sutartim ir tik tai protestuodavo, kodėl mes kalbam apie slaptosius protokolus. Bet galų gale visi sutiko, kad nėra ko žaisti. Slaptieji protokolai yra dalis tos pačios sutarties ir rezultatas buvo sprendimas pasmerkti ir sutartį, ir slaptosius protokolus kaip negaliojančius, kaip prieštaraujančius teisei, tarptautiniai teisei, kaip išdavikiškus net pačios Sovietų liaudės atžvilgių, už jos nugaros Maskvos gengė tą padarė, tas buvo pripažinta už liaudės nugaros ir, reiškia, yra negaliojantis nuo pasirašymo momento. Pripažinta, koks tai buvo teisinis statusas? Tai buvo tarybų... Aukščiausia valdžia. Aukščiausios tarybos... Ne aukščiausios tarybos. Liaudės deputatų suvažiavimas buvo aukščiausia valdžia. Liaudės deputatų suvažiavimo rezoliucija buvo priimta. Taip. Nutarimas. Nutarimas. Ar rezoliucija, ne, labai didelis toksai išsamus dokumentas. Jis buvo sunkiai balsuojamas, bet vis dėlto priimtas. Labai dramatiškai, ten filmus galima statyti. Kitaip tariant, teisiškai pati Sovietų sąjunga. Praėjus 50 metų. Taip, savo pabaigoje prieš mirtį padarė vienintelį garbingą sprendimą. Sovietų sąjunga pasmerkė šitą nusikaltimą. Ji nurašė, žinoma, Stalinui, Stalino klikai, kuri tą padarė už tarybų liaudės nugaros, bet padarė nusikaltimą. Ir tai, kas yra popieriuje, tas yra naikinama kaip nusikalstamas ir negaliojantis dalykas su visais Molotovo parašais. Kalbam dar apie teisinį statusą. Lietuvos ir Rusijos, Landsbergio ir Jelcino pasirašytoje sutartyje. Taip. Juk kalbama apie okupaciją. Kalbame apie aneksiją. Aš sušvelninau formulę ir tada, kaip tai Jelcinas jau sutiko ir, reiškia, tai vis tiek yra tas pats. Pasmerkta yra aneksija, neteisėta Lietuvos aneksija, išreiškiant viltį, kad Lietuvos ir Rusijos santykiai padės panaikinti tos neteisėtos aneksijos pasekmes. Tai čia daug dalykų buvo į vieną sakinį supakuota. Panaikinti pasekmes. Galų gale mes tą įrašėm ir žalos atlyginimą. Bet žinoma ir atviros durys Lietuvai pasirinkti tarptautinio saugumo formas ir sutartis. Taip sakant, leidimas eiti į NATO. Ten daug dalykų buvo toje sutartyje. Jos dar nepanaikino, nors visą laiką niešti rankos dabartiniams kremliečiams. Kaip panaikinti šitą savo garbingą sutartį buvusią.
Nu, tai čia pamatysim. Gal jums taiga ir padarys, tada pasakys, kad iš tikrųjų sutartis buvo labai gera. Ir dabar jau tą sako, kad tai buvo diplomatijos laimėjimas, reiškia, Sovietų Sąjungos susitarti su Hitleriu ir pasidalinti tautas ir teritorijas. Pasidalino atvirai. Kas jūsų, kas mūsų, nubrėžta linija ir ant tos linijos pasirašė pats Stalinas ant žemėlapio. Dar pataisė vieną vietą ir toj vietoj dar pasirašė. Lenkijos gabaliuką dar savo pribraižė. Taip kad čia yra nusikaltimas su visais įrodymais. Tarptautinis nusikaltimas ir tikroji Antrojo pasaulinio karo pradžia. Aš vis bandau pasakyti, kad... Jūs sakot, kad pasaulis turėtų minėti rugpjūčio 23-ąją, kaip Antro pasaulinio karo pradžią. Taip, nes... Ne nuo karinių veiksmų, taip, bet nuo teisinių veiksmų, kurie politiniai veiksmai, prielaidas. Taip, ir galų gale, kada... Ir tada Maskvoje, aš atsimenu, kaip ten Falinas buvo, reiškia, Gorbačiovo žmogus, o Jakovlevas buvo toks nuosaikus ir vis dėlto garbingas žmogus, kuris komisijai vadovavo. Bet Falinas ir kiti jau tie imperininkai bandė kreipti, kodėl kalbama apie protokolus, reiškia, čia įgaliojimas apie sutartį. Draugystės sutartį. Kas čia blogo draugystės sutartys? Bet paimkim tą draugystės sutartį. Ten vienareikšmiškai pasakyta 2 straipsnėje, kad susitariančios aukštosios šalys įsipareigoja nepadėti jokiai trečiai šaliai, kuri bus karo veiksmuose su viena iš aukštųjų susitarimų. Kitaip sakant, Lenkija. Lenkija bus kare su Vokietija ir Stalinas įsipareigojo Lenkijai nepadėti. Hitleriui taip rūpėjo šitas momentas, kad jis išreikalavo dar vieno dalyko, ko niekas nemini. Išreikalavo, kad ta sutartis būtų ratifikuota Maskvoje. Ir ratifikuota Stalinas sušaukė atostogų metu aukščiausiąją savo tarybą ir jie paklusniai pakėlė rankas, ratifikavo rugpjūčio 31 dieną. Išvakarėse užpuolimo, karo pradžios išvakarėse. Davė Stalinas, gerai, jūs tik tai pulkit, jūs tik tai įlyskit į tą košę. Jūs būsit kalti, aš biškį palauksiu. Aš palauksiu 2 savaitės ir tada ir aš ateisiu. Jeigu vokiečiai stebėjosi, kodėl sovietai neteina, neina į Lenkiją, sovietai palaukė ir iki šiol kala, kad Hitleris yra vienas kaltas dėl karo. O mes atėjom tik pasiimti savo grobio, kaip marodieriai. Kai jau, reiškia, auka nugalabita, mes pasiimam tas dėlėm drabužius, ten ar batus pasiimam, ar dar ką nors. Pone Usienė, taip, ką jūs išgirdote iš to, kas keistų jų įprastą kalbėjimą apie Ribbentropo-Molotovo paktą? Šiaip gal tokių neįprastumų labai didelių nėra, bet jie pirmiausia labai selektyviai atsirenka faktus, labai selektyviai. Ir ta retorika, kad atadvynut granicai, reiškia tiesiog atitraukti sieną Sovietų Sąjungos tarsi veido. Tai yra kokia lenta, tarsi ten nebūtų valstybių. Taip, teritorija tokia, reiškia, ir kaltinimai Lenkijai, kad neleido Raudonosios armijos per savo teritoriją, nes norėjo dar iki Miuncheno kariauti maždaug su Vokietija. Juk jie patys įsipareigojo, kad jie ten neįsita. Taip, o čia staiga, absoliuti manipulacija faktais. Ir žinot, man vienas irgi keistas dalykas, visas pasaulis, visa vakarų Europa, ta pati Vokietija dabar pripažįsta slaptuosius protokolus, reiškia, ir kad tai buvo blogai, kad tai buvo karo sukėlimas, o vienintelė Rusija tai neigia. Čia šitose beje pasisakymuose Naryškino Lavrovo tarsi yra pripažįstama, bet siūlau pasižiūrėti dar vieną video ir iš tiesų, ką sakė Auksė Usienė, kad vakarų istorikai jau vis dažniau formuluoja, kad Antrąjį pasaulinį karą užpuldamos Lenkiją iš rytų ir vakarų pradėjo Hitlerio Vokietija ir Stalino Sovietų Sąjunga. Ir ką į tai atsako Kremliaus pripažįstami istorikai? Jūsų dėmesio į mūsų laidose jau matytas Nikolajus Starikovas, istorikas, rašytojas ir netgi partijos Velykaja Atečestva vienas lyderių. Jis tikina, kad slaptieji protokolai klastoti, o sovietai Lenkijos nepuolė, nes Lenkija jau nebebuvo valstybė. Теперь давайте разберемся с 17 сентября. Перед тем, как назвать эту дату, нам нужно задать себе вопрос.
в какой ситуации находился Советский Союз и правильным ли было решение Сталина подписать мирный договор с Германией? Советский Союз хотел всюду водрузить красный флаг, коммунистическую диктатуру, везде открыть филиалы ГУЛАГа. Вот что вам скажут сегодня в Прибалтике, в ряде других восточноевропейских стран. Ну, это примерно такая же чушь, как сказать, что сегодня Россия собирается оккупировать Европу. Хочется задать вопрос, зачем? Второй вопрос, а когда Россия захватывала весь мир, из-за этого начинались какие-то мировые войны? Никогда не было. Они к нам приходили, мы к ним не ходили. Вот, собственно говоря, краткое содержание нашей многовековой истории. Было ли там какие-то договоренности о разделении Европы, так называемые тайные протоколы секретные? Их не было. Это выдумка. Нигде нет никаких оригиналов. Яковлев, который на съезде под занавес Советского Союза махал, ксерокопией. То есть говорят, что документы есть, этих документов никто не видел. Фальсификация. Taigi, pone Landsbergi, jūs juokėtės net balsu, klausydamas, kas jums kelia? Čia yra jau taip sena, jau patys kažkokie tenai susmekę stagnatoriai senukai dar tam liaudės deputatų suvažiavime bandė sakyti, kad nėra, yra tik tai fotokopijos, tai nėra. Atėjo žmogus ir pasakė, kadangi sužlugo pirmas balsavimas, tai matyt ir Gorbačiovas su Lukjanovu vis dėlto norėjo, kad būtų tas dokumentas priimtas ir jie leido ateiti tribūną visai pašaliniam asmeniui. Nors tiesą sakant, posėdis kaip ir baigėsi, bet dar tęsiasi tokia laisva kalba, ateina senukas ir visai ne deputatas ir pradeda kalbėti, aš esu archyvaras, aš mačiau, aš žinau, kur yra tie protokolai. Supranti? Tai jam leido ateiti, supranti? Tai ką čia jisai kalba, kaip koks trenktas arba nusigėręs, nežinau, kas jis toks, nesąmonės kalba. Kada mes galų galiai platinom, baltijiečiai, mes, Lietuva daugiausiai, Maskvoje, Maskvos viešbutį buvo išdėti tie protokolai, kopijos. Taip, jų begalė yra internete. Ne, tada dar nebuvo begalė, bet mes dalinam kiekvienam liaudės deputatui į rankas. Štai, Molotovo parašas, Ribbentropo ir vokiškai, ir rusiškai, viskas. Taip, kad čia tokių kalbų klausytai net nežinau, kam jūs gaištat laiką. Gal ten reikia kam nors smegenis plauti. Bet apie dėl tų protokolų. Bet reikia žiūrėti svarbiausiai turinį. Tai pasidalina Europos valstybės. Pasidalina du plėšikai iš anksto ir tai yra karo pradžia. Nes jie po to jau tik tai įgyvendina sutartį kariniais veiksmais. Bet karas prasideda nuo susitarimo kariauti. Ir aišku, kariuomenės pritraukimas į pasienius ir taip toliau. Ant Lietuvos sienos buvo ten milžiniška 100-tūkstantinė kariuomenė sutelkta ir Lietuva būtų buvus nusiaukta ir sutriuškinta, jeigu nepriimtų to vadinamo ultimatumu, kuris buvo net ne ultimatumas, o tik tai informacija, kad rytoj 3 valandą mes einam per jūsų sieną ir išdėstysim savo kariuomenę ten, kur jai bus nurodyta. Kur mes nurodysim, ten ir atsistos Lietuvoje. Jūsų niekas net nebeklausia. Tik tai jums pasakoma, nedrįskit priešintis. O kad būtų visai aišku, tai 7 valandą ryto, kas visai nenumatyta net ultimatume vadinamam, jie peržengia sieną ties Varėną ir žvėriškai nužudo Lietuvos karininką pasienietį. Štai kas bus kiekvienam, kuris galbūt pabandys, nors tas visai Aleksandras Barauskas net nesipriešino, jį ištempė iš namų vienmarškinį ir sukapojo kardais ir nušovė čia pat šeimos akivaizdoje. Tai jau buvo karo prieš Lietuvą pradžia. Bet žinoma, su Lenkija buvo anksčiau ta karo pradžia, kai Stalinas su Hitleriu susitarė ir jie pradėjo, Stalinas šiek tiek palaukė, kad Hitleris vienas liktų kaltas ir dabar visą laiką tą kartoja. Tas įrašyta turbūt į sąmonę, kad Hitleris kaltas pradėjo karą. Aš iš tikrųjų du socialistai, nacionalsocialistai Vokietijai ir bolševikų socialistai Sovietų Sąjungoje pradėjo karą prieš kapitalistinį pasaulį. Beje,
Jie keikia prancūzus ir anglus ir amerikiečius kaip kapitalizmą, kuris turi būti sunaikintas. Čia taip pat toks įdomus Ir niuansas. Lenkas tame tarpe. Nu, Lenkai tai čia jau buvo pakalik. Tarp kitko, kad Lenkai nesutiko praleisti rusų kariuomenės, sovietų kariuomenės. Tai nesutiko tapti protektoratu. Gali būti, kad sovietai pasiūlė, mes jūs apginsim. Mes įvedam į Lenkiją Raudonąją armiją ir jūs būsit apginti. Ir mes tapom apginti. Ir mūsų atėjo paėmė tam, kad apgintų. Ir taip iki šiol aiškina. Ir žinoma, kad patys pastumėtų savo sieną naudingą kryptim. Jie niekada nekalba apie tautas, apie žmonės, tik apie teritorijas. Iki šiol teritorinis mąstymas vyrauja Kremliui. Iki šiol. Mąsto tik tai teritorijomis. Ir tada taip pat pasistumėm, paėmėm gabalą, čia tau, čia man, supjaustėm tą Lenkiją, turėsim sieną, džiaugiasi, kad jau Sovietų sąjunga ir Lenkija turi, Sovietų sąjunga ir Vokietija turi sieną per Lenkijos vidurį. Aš gal šiek tiek pridurčiau, kad vakarų Europai Molotovo-Ribbentropo pakto slaptieji protokolai tapo žinomi jau atvirai Niurnbergo proceso metu prieš nacius. Ir vakarų Europa tikrai tą žinojo, tik tai Sovietų sąjunga tai slėpė ir reiškia dar, ką profesorius pasakoja čia 89 metais, kas ten vyko, reiškia jie išviešino ir patvirtino, kad tokie buvo. O jeigu kalbėti apie šitą dalį interviu, tai apskritai gal reikėtų paminėti, kad tiek Armenas Gasparianas čia, kuris, pristatomas lyg tai politologas, jisai prisistato, ar žurnalistas, tai yra, toks tikrai aršus pakankamai propagandistas, kaip ir Starikovas, kurie, kaip profesorius ir minėjo, kalba teritoriniam pretenzijom, visiškai ignoruoja tautų apsisprendimo teisę ir teisę apskritai. Reiškia, tuos istorinius faktus atrenka, jais manipuliuoja, juos išverčia. Ir pats filmukas, jisai tikrai skirtas daugiau Rusijos tiksliniai auditorijai. Aišku, jisai gal yra ten ir kituose socialiniuose tinkluose, tokiuose kaip YouTube, gali jį pažiūrėti bet kas. Bet pirmiausia, plauti smegenis pačios Rusijos žmonėm, kad jie įtikėtų, kad Sovietų sąjunga buvo auka, kad Stalinas norėjo tik gero, nes vyksta tuo pačiu ir Stalino reabilitacija, čia kalbant apie Molotovo-Ribbentropo pakto. Ir beje, pati Vokietija Molotovo-Ribbentropo pakto taip net nevadina, jie sako Stalino-Hitlerio paktas. Stalino-Hitlerio sutartis. Sutartis, taip, Stalino-Hitlerio duoda tą aukštesnį lygį, nes nebuvo čia apsisprendimas tik tai užsienio reikalų ministrų tą paktą pasirašyti. Helmutas Kolis labai tiksliai pasakė, Teufelspakt. Velnio paktas. Tai va, ir reiškia, ir šitų filmukų tikrai siekiama pirmiausia tą Rusijos auditoriją įtikinti tą jaunąją kartą, kurie mokosi istorijos, kad, Sovietų sąjunga buvo auka, jai neišvengiama buvo šitai padaryti. Ar tokios žinios gali kažką pakeisti vakaruose? Supratimą? Ar gali tokia skleidžiama žinia turėti poveikį, profesoriu? Dešimtmečiams, gal net šimtmečiams? Ne, jos tikslas yra taip kaip ir visuomet, įmesti, kad ir nesąmonę, bet kad ta nesąmonė būtų svarstama kaip alternatyva. O gal ir ne visai taip, o gal ne, o matot, kiti sako kitaip. Čia yra tokia kalama, politiškai korektiška tezė, kad kiekviena nesąmonė yra tolygi kitai, net ir aiškiausiai tiesai. Net ir dokumentui, reiškia, nesąmonė gali būti prilyginama kaip svarstytina. Ir tai jau jų yra pasiekimas. Jie nesitikė, kad nesąmonės gali priimti už tiesą, bet kad priimtų kaip kitokią tiesą. Kaip alternatyva, kuri taip pat svarstytina ir tada tiesa susilpnėja. Tiesa nėra tokia visiškai besąlygiška. Įvesti kitą nuomonę. Ir kelti abejonę. Kitą tarsi nuomonę. Pavyzdžiui, pasirašo Molotovas nusikalstamus dalykus. Tarp kitko, Molotovas nebuvo niekada teisiamas, nekalbant apie Niurnbergą, kur Ribbentropui neleido gintis. Teismas neleido kaltinamajam gintis, pateikiant faktus.
kurie parodytų, kad jis ne vienas yra kaltas. Laimėtojų net. Tai ir tai laikoma aukščiausios prabos teismu. Jau tą teismą kontroliavo Stalinas, tą Niurnbergą. Bet čia, reiškia, dar grįžtame. O pati esmė yra ta išplauti per reliatyvumą, per politinį korektiškumą ir visokius tokius daiktus, kur galų gale Bukovskis labai gerai pasakė, kad politkorektiškumas yra blogiau už leninizmą. Alternatyvi tokia tiesa, žinot, ir tas, pavyzdžiui, pirmasis filmukas, kurį irgi dar šiek tiek grįšiu, kurį čia rodėt, tai jis buvo platinamas per Rusijos užsienio reikalų ministerijos socialinius tinklus ir jais dalinosi Rusijos ambasados užsienyje. Reiškia, tas pirmasis, jisai skirtas daugiau vakarų auditorijoms, vakaruose gyvenantiems rusakalbiams. Na, jeigu gal bus išverstas ir, sakykime, kitakalbiams vakarų Europos gyventojams, visuomenėms toms. Tai reiškia, jie tame filmuke neneigia slaptųjų protokolų, tiesiog jie apvelka, kad tai, nepuolimo sutartis, neišvengiamybė, o pačioje Rusijoje, kokį požymį tai ir turi Kremliaus propaganda apie tai, kad reiškia, tos žinutės gali kardinaliai skirtis ir jiems tai visiškai netrukdo. Reiškia, vakaram transliuojamos tarsi vienos. Vienas rytuose sako, kad klastotė, kitas sako, kad privertė, kad jis tai yra, privertė. Kažką velia. Alternatyvi kita nuomonė. Ta prasme, kita tiesa, kaip Kremlius norėtų įtvirtinti kitą tiesą. Labai galiu pacituoti Šurkštoką, kagebistinį posakį apie jų metodiką. Zasrat mazgi. Ar reikia išversti į tarptautinę kalbą? Sudėtinga turbūt būtų išversti, nepažeidžiant valstybinės kalbos įstatymo. Profesoriu, pabaigai. Propaganda, bet ką tik Lenkija minėjo, taip kaip priimta dabar vakaruose kalbėti apie... Aš išverčiau. Put shit on brain. On brain. Puiku. Tai Lenkija minėjo Antrojo pasaulinio karo pradžią. Akcentai buvo tokie patys, kaip jūs dabar kalbat. Bet gegužės 9-ąją jau Prancūzijos prezidentas patvirtino atvykstantis, gal netgi bus Trumpas, gal dar kokie vakarų lyderiai Raudonojoje aikštėje. Ir tai tęsiasi. Palaikymas to, ką sako Kremlius. 9 gegužės, tai čia irgi Stalino išradimas, atrodė kaip nesąmonė, bet toli taikyta. Karas pasibaigė 7 gegužės. Jau Denicas pasirašė nutraukimą veiksmų ir kad sudeda ginklus. 8 oficialiai pasirašyta kapituliacija. O Stalinas sudelsė, kad būtų jo atskira pergalė 9 gegužės. Europa švenčia 8 gegužės, taip? O Stalinas ne Europa. Ir dabartinis valdovas Putinas, mes sakom, mes ne Europa. Mes kariavom atskirai, mes laimėjom karą 9 gegužės ir mes švenčiam 9. O kodėl vakariečiai tą pripažįsta ir atbėga 9 gegužės švęsti kartu, tai man yra nesuprantama, nebent dėl to nelemto politinio korektiškumo, kuris yra blogiau už leninizmą. Kągi, ačiū Jums, kad atvykot pas mus į laidą. Dėkuoju už pokalbį, dėkui žiūrėjusiems. Pasimatysime kitose dekonstrukcijose Laisvės televizijos ir Lietuvos ryto televizijos eteryje. Taip primityviai.